Na kągi, šiandien su jumis sveikinasi BenQ Republic ir mes ant stalo turime 32 colių lenktą monitorių, kurį atsiuntė BenQ kompanija, taigi nieko nelaukia, pradėkime šią apžvalgą. Tai ką, pirmiausia pasižiūrėkime, kas slepiasi monitoriaus dėžėje. Taigi dėžėje mes gauname patį monitorių, kuris jau būna sumontuotas su stovu. Tai reiškia, kad jūs sutaupysite laiko ir nereikės ieškoti atsuktuvo tam, kad primontuotumėt savo stovą prie monitoriaus. Taip pat mes gauname HDMI kabelį, gauname DisplayPort kabelį ir gauname USB Type-C bei maitinimo kabelius. Na, kol neperėjome prie specifikacijų, pirmiausia pasižiūrėkime, kaip atrodo iš išorės šis monitorius ir kaip atrodo jo dizainas. Kaip teigia pats BenQ puslapis, tai yra pramogoms skirtas monitorius, tai nėra pilnai žaidimams ir gamingui sukurtas monitorius, nors ir turi šiokių tokių specifikacijų, kurios krypsta į gaming monitoriaus pusę. Šis monitorius atrodo tikrai paprastai ir yra simplistinio dizaino. Turi dvi spalvas, pagrindinės dvi spalvos yra juoda ir sidabrinė gale. Sakyčiau, monitorius atrodo tokio ofisinio pobūdžio ir tie, kurie nesiekia turėti monitoriaus su daug RGB apšvietimo arba su kažkokiais kietais išraižymais, šis monitorius jums tikrai turėtų suteikti profesionalumo jausmą. Taip pat šis monitorius pasižymi siaurais juodais kraštais, taigi jeigu norėsite nusipirkti daugiau nei vieną tokį monitorių ir suglausti juo šalia vienas kito, neturėsite didelio diskomforto tarp jų, kadangi tarpai bus labai maži. Taip pat šie monitoriai yra naudojami racing simuliatoriuose, kai yra naudojami 3 monitoriai. Jie sujungti vieno šalia kito atrodo tikrai gerai ir nesijaučia didelio skirtumo tarp jų. Na dabar pakalbėkime, kokias jungtis turi šis monitorius. Monitorius turi dvi HDMI 2.0 jungtis, DisplayPort 1.4, 2 USB 3.0 Type-A lizdus ir vieną USB 3. Type-C lizdą, kurio galima perduoti vaizdą iš palaikomų įrenginių. Taip pat yra ir ausinių lizdas, tačiau garsiakalbių šiame monitoriuje nėra. Mano manimu, BenQ priėmė teisingą žingsnį neįdėdami garsiakalbių į savo monitorių, kadangi, kaip jau žinote, monitoriaus garsiakalbiai dažniausiai yra labai prastos kokybės, todėl, manau, būtų protingiau nusipirkti kokius nors garsiakalbius už 10 eurų ir manau, kad jie skleis daug geresnį garsą nei kad garsiakalbiai būdami monitoriuje. Monitoriaus panelė arba meniu yra išsidėsčiusi dešiniajame kampe apačioje. Čia mes turime vieną didesnį įjungimo mygtuką, kuris yra apšviestas balta spalva, ir taip pat turime 5 mažesnius juodus mygtukus po apačia, su kuriais mes galime valdyti meniu ir galime nustatyti tokias įprastas funkcijas kaip apšvietimas, spalvų ryškumas, galime keisti šarpnesą, galime keisti kontrastą ir visus jums žinomus monitoriaus dalykus. Taip pat čia yra keletą funkcijų, kurios yra išskirtinės, tačiau joms skirsime daugiau laiko šiek tiek vėliau. Monitoriaus valdymo meniu nėra pats patogiausias, iš tikrųjų turėjau nemažai sunkumų spaudant šios mygtukus ir nuspaudžiant netinkamus mygtukus, taigi mano manimu tai nėra pats patogiausias mygtukų išdėstymas, bet čia tik mano asmeninė nuomonė. Tai ką, dabar pereikime prie specifikacijų ir pasižiūrėkime, ką iš tikrųjų slepia šis monitorius savo viduje. Tai yra 31,5 colio lenktas žaidimų monitorius. Šis monitorius turi VA panelę, kuri pasižymi geresniu spalvų atvaizdavimu, dideliu ryškumu ir geresniais matymo kampais palyginus su TN panele. Tačiau visais aspektais žiūrinti vaizdo kokybę nusileidžia IPS ekranams. VA panelė leidžia monitoriui turėti labai mažą reakcijos laiką, tik 4 milisekundės. Monitorius pasižymi 144 Hz kadrų dažniu, todėl visas vaizdas atrodys sklandus, tačiau pats žaidimas turės pasiekti bent 144 kadrus per sekundę. Monitorius turi AMD FreeSync 2 technologiją, kuri leidžia monitoriui pristaikyti prie žaidimo kadrų per sekundę ir priklausomai nuo to keisti savo atvaizdavimo dažnį. Vaizdas neatrodys sukarpytas, kitaip tariant nebus screen tearing efekto. Žinoma, reiktų paminėti, jog GeForce vaizdo plokščių savininkai šios savybės išnaudoti negalės. Monitoriaus rezoliucija yra 2560 ant 1440, tai yra 2K rezoliucija. Ekrano matmenų santykis 16:9. Tai nėra ultrawide monitorius, tačiau žaidimai atrodys labai gražiai, o ir darbui bus daugiau vietos, nei naudojant standartinį 1080p monitorių. Išnaudoti tokį monitorių prireiks gan galingo kompiuterio, taigi pasižiūrėkite, ar jūsų kompiuteris yra pakankamai galingas tam, kad išnaudoti visas tokio monitoriaus funkcijas. Šis monitorius yra reklamuojamas kaip turintis HDR technologiją, tačiau šiek tiek pasidomėjus galima surasti kelis niuansus. Monitorius palaiko VESA Display HDR 400 standartą, kuris techniškai yra HDR, pritaikytas pigesniems monitoriams. HDR pritaikyti monitoriai turi labai didelį kontrastą, todėl sugeba išgauti labai gilias tamsias spalvas, turi didelį ryškumą, todėl taip pat gali išgauti ir labai šviesias spalvas. Dėl to vaizdas atrodo daug gyvesnis nei paprastose monitoriuose. Taip pat HDR monitoriai pasižymi labai tiksliai atkuriamomis spalvomis, kurios turi būti kuo panašesnės į tas, kurias mes matome savo akimis. Taigi, kodėl šis monitorius yra tik teoriškai HDR? Jo ryškumas siekia tik 400 nitų, o daugelis HDR ekranų būna bent 1000 nitų. Įsijungus HDR didelio skirtumo nepamatysite. Tačiau viskas tikrai nėra taip blogai, nes monitorius turi 90% DCI-P3 spalvų atvaizdavimą. Tai reiškia, kad to užtektų mėgėjiškam nuotraukų ar video redagavimui, nes atkuriamas spalvos yra gan tikslios.
Kuo dar yra ypatingas šis monitorius, tai jog jis maksimaliai saugo ir jūsų akis. Šis monitorius turi BenQ iCare technologiją, į kurią įeina 3 savybės, tai yra Flicker Free, Low Blue Light ir Brightness Intelligence Plus technologija. O dabar, ką visą tai reiškia? Pirmas dalykas Flicker Free. Tai reiškia, kad neturėsite jokių bėgiojančių juodų linijų tarp savo monitoriaus. Taip patikrinti galite pasiėmę savo fotoaparatą ar telefoną su fotoaparatu ir atsukę savo kamerą į monitorių. Jeigu monitorius turi bėgiojančias juodas linijas, reiškia, kad šis monitorius nėra Flicker Free ekranas. Antra savybė tai yra Low Blue Light technologija. Tai reiškia, kad šis monitorius talpina kiek įmanoma mažiau mėlyno atspalvio. Kaip jau žinote arba nežinote, mėlynas atspalvis monitoriuose dirgina ir vargina jūsų akis. Taigi šiame monitoriuje mėlynos spalvos yra pridėta kiek įmanoma mažiau. Taip pat mėlynos spalvos atspalvį monitoriuje galėsite keisti ir per meniu esantį apačioje, tačiau keisti nieko nerekomenduoju, nes vaizdas tada tampa tikrai iškraipytas. Na ir paskutinė technologija tai yra Brightness Intelligence technologija, kur yra super įdomi ir aš pirmą kartą su ja susidūriau. Na, o ką tai reiškia? Tai reiškia, kad monitorius apačioje turi štai tokį juodą sensorių, kuris reaguoja į aplinkos apšvietimą. Tarkime, aplinkoje arba patalpoje, kurioje sėdite, yra daug apšvietimo, monitorius automatiškai prisitaikys prie labai daug šviesos ir padidins ekrano ryškumą. Na, o jeigu sėdite prieblandoje arba labai tamsioje aplinkoje, monitorius pajaus, kad jums užteks ir daug mažiau šviesos. Jeigu norite įsijungti Brightness Intelligence technologiją, ką jums reikia padaryti, tai tiesiog nueiti į meniu, nueiti į Picture Advanced sekciją, paspausti vieną kartą į viršų ir padaryti on. Štai čia šone rodantį akis jums sako, kiek apšvietimo jūs turite kambaryje. Taigi padarysiu labai paprastą testą, tiesiog pridėsiu ranką prie sensoriaus ir monitorius turėtų pritamsėti kiek įmanoma mažiau, kadangi jis fiksuoja, jog patalpoje yra labai mažai šviesos. Ir monitorius turėtų pradėti tamsėti jau dabar. Savo akimis aš jau matau tamsėjimą, monitorius man atrodo yra maksimaliai užtamsėjęs, o dabar atitraukime ranką nuo sensoriaus, akis identifikuoja, kad šviesos jau yra labai daug ir monitorius iš karto pradeda šviesėti. Ar šią technologiją reikėtų naudoti kiekvieną kartą, kai naudojate monitorių? Manau, kad ne. Ypač žaidžiant žaidimus šios technologijos turbūt geriausia būtų nenaudoti, kad apšvietimas monitoriuje nenumažėtų tiek mažai, kad beveik nematysite žaidimo vaizdo. Tačiau, pavyzdžiui, dirbant ofisinius darbus arba naršant internete, manau, kad ši technologija yra tikrai puikiai ir šiek tiek padeda mažiau erzinti jūsų akis. Na, o dabar verdiktas ir mano galutinė nuomonė apie šį įrenginį. Šis monitorius kainuoja 450 eurų ir tai yra tikrai nemaža suma. Tačiau mano manimu šitie eurai tikrai atsiperka, kadangi jūs gaunate didelį ir aukštos kokybės 32 colio monitorių. Taip pat jūs gaunate 2K rezoliuciją ir gaunate net 144 Hz. Tai reiškia, kad šį monitorių galėsite naudoti tiek žaidžiant žaidimus, galėsite išnaudoti šios hercus žaisdami CS ar kitus FPS žaidimus. Taip pat šį monitorių puikiai galėsite naudoti žiūrėti filmams ar redaguoti nuotraukas ar redaguoti vaizdo įrašus, todėl kad vaizdai ir spalvos šiame monitoriuje atrodo tikrai gražiai. Jeigu aš nestreaminčiau ir nedaryčiau jokių video, jeigu man reikėtų tik vieną monitoriaus ant stalo, bet norėčiau kartais mėgėjiškai pageiminti arba norėčiau kartais pasižiūrėti kokį filmą, aš manau, kad šitas monitorius yra visiškas aukso viduriukas. Dėl minėtų priežasčių, dėl hercų, dėl rezoliucijos ir dėl spalvų atkūrimo. Taigi, jeigu ir jūs patenkate į šią žmonių grupę, manau, kad šitas pirkinys jums tikrai tiks. Todėl pagalvokite ir apsvarstykite, ar tikrai nenorėtumėte turėti tokio universalaus monitoriaus ant savo stalo. Tai ką, ačiū labai BenQ, kad davė tokią progą apžvelgti jų įrenginį, ačiū, kad jie sponsorino mane ir ačiū jums, kad žiūrėjote šią apžvalgą. Jei jį patiko, nepamirškite paspausti mygtuką like, prenumeruokite kanalą. Su jumis buvo Karolis L2 Republic, atsisveikinu su jumis iki kito karto ir sakau jums ate.